O pagrindinė priežastis, dėl ko aš galų galiai kalbinau su jūsų pagalba, mes įkalbėjom Rasą pagaliau patekti į eterį, yra ta, kad vienas labai, labai talentingas Lietuvos siuvėjas, Juozas Statkevičius, vienam teismo procese insinuavo, kad aš esu gėjus ir dėl to jį Statkevičių persekioju. Kas galbūt tiesa, jeigu ne vienas bet. Aš nesu gėjus, nors man visai būtų kalbėjo jau būt, ar tapti kada nors, jokauju Rasą. Dar tu turi laiko. Dar. Aš dar turiu laiko, bet dalykas, kuo jis tai grindės, Statkevičius sakė, tu niekad nerodai savo žmonos. Supranti? Jis taip sakė. Jo, jis taip sakė, teismo posėdį. Tai, nu, šiaip nėra tiesa, nes mes su Rasa esam Instagram'e, mūsų tiesa nedaug, mūsų ten yra. Ir aš Rasos, nu, ji pati valdo savo gyvenimą ir...